aišku, ne pats geriausias pasirodymas mūsų šiandien. Ir du kėlinius mes pravaikščiam realiai, nors turėjom tą tempą laikyti didesnį prie Žalgirio. Ir kad laimėt prie Žalgirį, mes turim visi ateiti rungtynės tam pasiruošę. O šiandien pralaimėjom fiziškumu, šiandien mikro dvikovas pralaimėjom ir galų gale šiandien norėjom laimėti po vieną. Ir dėl to mes pergalės nenusipelnėm. Tai pritariu treneriui, kad tikrai pralaimėjom šiandien tą fizinę kovą ir nemažai dvikovų vienas prieš vieną, kur reikia padaryti, sakykime, pražangą ją turim ir nepadarom, kitą kartą jos neturim ir darom, tai čia toks skirtumas susideda iš tų mažų dalykų, o tas skirtumas, žiūrint rezultatą, nebuvo didžiulis, tai tie veiksmai yra tokie ganėtinai, sakyčiau, lemiami. Kitas dalykas, nemažai kartais norėdavom turbūt ir save, kaip sakyti, pergudrauti ir ilgai ieškodavom tų žaidėjų, kurias norim atakoti, kas palikdavo mum paskui kelias sekundes ir priversdavo mus mesti sunkius metimus. Tai tokie dalykai ir toks rezultatas. Treneri, Žalgirio silpno žaidimas Eurolygoje, gal tas visas ažiotažas kažkiek užliuliavo žaidėjus prieš šitą rungtynę? Gal mes patys save užsiliuliavom labiau, biški, aišku, ir išlepinam čia visus savo sirgalius, kad mes čia turim viską laimėt, bet tą seriją pergalių kažkiek, aišku, jinai užliuliuojamės ir pastebėjom vienu metu, kad mes treniruotėse kažkiek nepadarom tą, ką turim padaryti, bet praeitą savaitę tai tikrai labai gerai padirbėjom ir dvikovai buvom pasiruošę. O tas užliuliavimas, tai žinot, čia tokiose dvikovose Rytas Žalgiris tokio klausimo negali būti ir tai, tokie dalykai neegzistuoja. Užliuliavimas, neužliuliavimas, vieni atvažiuoja pilnos sudėties, nepilnos, čia tokie dalykai paprasčiausiai neegzistuoja ir turim priimti šitą pralaimėjimą vyriškai. Gytis Razevičius yra naudingiausias žaidėjas Čempionų lygoje jūsų komandoje ir antras pagal naudingumą LKL'e. Šiandien nulis taškų, kaip manot? Perdegė prieš šitą dvikovą, ar čia geras gynybos rezultatas? Nelėmė tie skaičiai nieko tokiose dvikovose. Reikia į tokias dvikovas ateiti pasiruošus jom mentališkai. Ir šiandien mes prieš dvikovą sakėm, kad Žalgiris turi kelis žaidėjus tokius. Tai yra Ulanovas, tai yra Lekavičius ir jie tą įrodė. Pas mus gal vieno kito žaidėjo būtent tokio ir pritruko. Spidi Smitas šiandien žaidė tiek pat, kiek Kariniauskas ir Grįžiūnas kartu sudėjus. Kokios buvo priežastys tokio pasirinkimo ir kiek tai pasiteisino? Tiesiog trenerių sprendimas ir jisai šiuo metu tikrai gerai atrodo. Ir galvant apie Grįžiūną, jis buvo pagrindinė pergalės Kaune, gal priežastis draskė Žalgirio gynybą šiandien ir pastaruoju metu jam nekaip gal sekasi. Kritusių formą ar kaip aiškintumėt? Tiesiog. Šiandien žaidėm žaidėjus, kuriais mes dabar labiausiai pasitikim ir kurie geriausiai formoje yra. Tiesiog labai paprastas atsakymas. Treneri, trečiam kelinyje Lekavičius žudė jūs, paskui ketvirta Mulanovas. Kas neveikė prieš šituos vyrukus? Svarbiausia jų stipriosios rankos, nes jeigu mes Lekavičių ir Ulanovą prasileidžiame kairę pusę, nu, tai gero nesitikėkim. Ir kaip jau ir sakiau, mikrodvikovas pralaimėtos buvo ir dėl to mes nenusipelnėm pergalės. O prie to dar pridėjus, kad mes viską realiai prametėm, tai jeigu mes tokias rungtynės būtume ištempę, aš manau, šiek tiek neteisinga, būtų vėl galvot apie save labai gerai. Tai tikiuosi, kad tai bus lengvas toksai sukretimas mums visiems ir labai laiku turbūt. Ar buvo, kurios auklins, pamatėt kitokiam fone ir tam visoji presijoje, kitų nepažinot gal kiekvienų? Mes turėsim visą mėnesį tokias dabar rungtynės ir mes turim tai jau visą pagarbą vėl LKL visom kitom komandom, bet tai jau nėra antros lentelės pusės LKL komandos ir visos mūsų ateinančios 5 rungtynės bus tokios. Tai turim tą žingsnį į priekį žengt visų pirma mentališkai ir pasiruošti rungtynėms, kurios jau bus trečiadienį. Dar svarbesnės negu šios. Lecas pabaigoje patakė tritaškį, kuris galėjo išlyginti rezultatą, bet ant tą pražangą atrodo tokia kosmetinė, kaip tas momentas atrodo ten? Nu, žiūrėkit, mes turim 3 geriausius teisėjus rungtynėse Lietuvos ir čia tikrai mes negalim kabinėtis. Mes turim treneriai, žaidėjai, mes turim 40 minučių susitelkti į tą, ką mes ruošiamės, į tas idėjas, ką mes norim atakuoti, kaip mes norim gintis. Apie teisėjus tikrai nieko negalima blogo pasakyti, tai turim geriausius šiandien teisėjus ir tas viskas tom pasakyti.
Ar tai klausimas galbūt ir jums, kalbant apie tą emocinį foną prieš rungtynės ir tą žiotažą, jūs turbūt lietuvių vis tiek skaitot, girdit viską, visas tas kalbas, kiek tai galbūt spaudė komandą ir tą priesę, kiek nugulė ant komandos pečių ir kiek galėtų įlempti tą perdegimą? Net iš tikrųjų, tai ta prasme, visi tą supranta, kad kokios, kokio žiotažo, kokio svarbumo tai rungtynėms fanams ir nežinau, tai aš kiekvienas turim tvarkyti su savo, kaip sakyti, galva, ne pirmą kartą žaidžiant tokias rungtynės ir na, nepasakyčiau, kad jos buvo ta prasme kažką lemiamas, tai vis tiek reguliaraus sezono rungtynės, bet jas reikia laimėti ir reikia susitvarkyti su savim psichologiškai. Na, sakykime, vienam pavyko gal geriau, kitam blogiau, bet niekam nieko nereikia sakyti, visi viską žino, kokios tai rungtynės, kokiam fone norim jie žaisti, ta prasme, sakykime, šiandien galbūt gaila tik tai dėl to, kad nepagavom tos geros bangos ir neįtraukiam savo fanų kartu, tos, sakykime, tokios dvigubos energijos, kurią ilgiau pavyktų išlaikyti ir tada ir tos rankos atsirišo ir kaip sakyti, tampa daug lengviau žaisti. Kiek apmaudu aplamai kalbant apie šitą šansą prie savus ir galio, prie tokio užnugario ir su visom tam problemu, kurios varžovus turėjo? Apmaudu, bet reikia tai pamiršti. Greitai jau mūsų, sakykime, neužilgą laukia svarbios rungtynės ir svarbus etapas, visas galbūt, sakykime, mėnesis svarbus, tai apie tai negalim užsimiršti, kaip sakyti, apie tai negalim ilgai galvoti ir tie. Treneris, šiek tiek dar tada apie fanus. Jums toks pirmas, sakykime, tikras derbis jau šitoje arenoje, prie tiek daug fanų, kaip pats jautėte šitoje aplinkoje, na ir šiek tiek dar duoklė apie tos fanus? Nu, apie fanus labai trumpai pasakysiu, mes džiaugiamės, kad vilniečiai pradėjo vėl tikėti savo komandą, jie vėl renkasi į tribūnas, bet kokie jie fanai mes jau žinom, bet vėlgi už 3 dienų mes turim čia rungtynės ir pasižiūrėsim, ar jie mus taip palaikys, taip mylės ir pralaimėjus tokias rungtynės. Mums tai yra skaudu, bet mes norim kilti jau 3-dienį, vėl atgal į savo pergalių serijas ir mums jų tas, kaip pasakyti, jų ta energija bus vėl žiauriai reikalinga. Ir tikrai jų laukiam ir kviečiam jau 3-dienį. Ar tai dar apie įspūdingą dėjimą paties, kiek buvo baugus šok prieš Nybą, kai žinom, šitas skrajoklis talžo visus baudos aikštelėj? Nežinau, nebuvo baugu, nes buvo patogi situacija man tiesiog, tai geras vaido perdavimas, patogi kojas sustatytos, reikėjo pelnyti taškus ir tiek. Good evening everyone, congratulations to my players. I really didn't know what to expect, you know, after this schedule, this problem with the COVID injuries. And in the end of the day, how we lost the game in Turkey, you know. But again, I'm really proud of my players tonight. They find the power and energy in this atmosphere with this pressure to step up and to win the game. Again, I'm not satisfied with the last part, you know. We must play more smart to keep this difference, but this is another story. Yeah. Questions? Coach Rytas played the lowest scoring game of the season. What were the main things that you emphasized to your players before the game that stopped them? Look, our goal was to play defense, you know me, and to control rebound. You know, this was the main, let's say, basic plan. And we mostly succeed, you know. Defense was good. The rebounds now. I forget to check, but mostly we have some. We know that Ritas have size. They go on offensive board very aggressive, and for this reason, I don't know if you notice, we didn't play even 1 minute with a small alignment. You know, we all the time we have 2 bigs. On the court and Ule or Nils, just some small minutes we have, let's say 2 point guards and Karol is. We was limited with the rotations. Also, second half I want to put Kalnas in and he was not on the bench, you know, he have sprained his ankle. I want to say that, you know, it was not easy to manage the game. Also some problems with the foul, but again, we win and this count.
we saw Kalnas leaving the after the halftime to the locker room, and he came back in the middle of the third quarter. How serious he is his injury? I don't know. Actually, I talked with him. He gets some injection, you know. He play after, you know. He show up, and this is mean. I hope it's nothing serious. Lukas Lekavičius played a huge third quarter. Then Ulanova stepped up in the fourth quarter. How did you notice that how much it is important this derby for Lithuanians, you know, for Lekavičius, for Ulanovas and the all Lithuanians in the team? How important it is? Yeah. You must ask them. But for I know, I mean, it's derby. I'm very happy that Rytas have a good team. You know that it's derby comeback, full gym, big gym. And normally maybe Rytas now first time have a little pressure, you know. Still we are, you know, everybody want to beat Žalgiris, and this is how it is, you know. You know that I want to say, even if we play six games now in 12 days, nobody don't care. This, you know, we are Žalgiris, and this is how it is. Again, for sure it's important. For sure the players know that, you know, especially mostly we count tonight on domestic players, you know, because we know that Lithuanians, because we know that it's, they understand what's going on. Talking about Sterlings, how serious is his injury? Sterlings? Jani? Jens, yeah. Jani, he will try next, actually this week, to start practice. But, you know, I mean, with this rhythm, with this schedule, you know, it will not be easy to put him back, I mean, or to don't get injured again, you know. We play Wednesday, Friday, Sunday, and also after, you know, we have now. But we hope that he will start practicing tomorrow. We'll see how much intensity. Talking about the emotional background of the team, with those all problems with injuries and COVID and the tough games, you know, in Europe, how much this, how important was this victory, you know, against Rytas and to take this revenge? Look, we don't really talk about this, you know. We don't cry. I say many times we still have enough players, you know. Sometimes it's even easier for me, you know, to have less players to manage all of them. They get chance. We know also that Reggie. He didn't play at all until now, you know, but we know that he fit tonight to this game, you know, because he plays strong. It's not easy, but again, we have a lot of players, we add some young players, and we just go. Coach, what is the situation with Jankūnas, Milaknis and Webster? We don't know. Tomorrow they will make test. And we hope, it depends on the test. They feel good. It depends on the test how it will be. I mean, I think it's now 1 week. Huh? If they are negative, they will join to the team. Okay. Also, they must make this heart test, which is also important. Huh? And for you personally, what means this victory? A lot, you know, but my team manager, you know, asked me, oh, it's nice, good feeling. But I was the same like a player. I mean, I it's good feeling, but we just win the game. I want to tell you, we play. I'm coaching Žalgiris, and the players are playing Žalgiris. You know, they're expecting from us to win every game. We just do it what they expect from us, nothing else. You know, it's good feeling, and we must go on. Geros rungtynės. Bet tokios geros, tikrai rungtynės, už tai, kad reikėjo ruoštis ir psichologiškai, ir fiziškai. Ir maža rotacija, ir tik rungtynės turėjom. Išsisėmėm nemažai tikrai praeituose, bet kadangi varžovas grėsmingas, turėjom greitai persiorientuoti. Ir šiandien pavyko kažkiek tai. Ne 100%, tai net nekalbu, yra kur tobulėti velniškai, bet kas liečia charakterį, nusiteikimą visos komandos žaidėjų, kurie buvo rotacijoje, jaunuoliai, kurie palaikė mus nuo suolo,
buvo fantastika ir, ir smagu nugalėti varžovą, kuris yra geroj formoje ir, ir dar žaidė namuose ir, ir pastaruoju metu tikrai gerai žaidžia, tai tikrai žiem su didelė pagarba ir, ir su dideliu nusiteikimu reikėjo žaisti, tai smagu laimė. Rytas pirmą kartą šį sezoną žemiau 70 taškų ribos, daug tų pergalių ant greito polimo, taip sakykime, pastatyta. Kaip tą greitą polimą sekėsi išjungti šiose rungtynėse, kaip jį bandėt atjungti? Kuo mažiau, aš nematau statistikos, neturiu, nežinau, kiek klaidų padarėm, tai svarbiausia nedaryti klaidų. Prieš toje komanda, kuri baudžia velniškai gerai, turi gerų žaidėjus, kurie jaučiasi gerai greitam polime, Radzevičius, Butkevičius, Smitas, Normantas, visi gerai bėga į greitą, tai polime žaisti kantriai iki tikro, surasti pranašumus, išskaityti dvigubinimo situacijas. Sakau, laimėjom gerai, bet tobulėti tikrai dar yra kur. Rungtynių pabaigoje, kaip pats pataikiai, svarbu labai tritaškį, iškelia į ranką prie, prie lūpų, kažką tai tildėjai, ar tai buvo skirta kažkam asmeniškai ar šiaip? Ne, nebuvo skirta niekam, jeigu pastebėjot, aš emocionaliai visada žaidžiu visuose epizoduose ir, ir, ir save raginu, ir komandos draugus raginu, ir, ir, ir turite suprasti, kad tai yra malonuma žaisti tokias rungtynės, paprasčiausiai emociškai tavyje viskas sproksta, ir, ir tikrai kažkam specialiai nieko neskyriau, noriu užvesti savo komandos draugus, pat save ir panašiai, tikiuosi nieko neįžeidžiau, nežinau, bet tai yra, manau, dalis, kuri puošia sportą, emocijos išreiškimas ir, ir aš esu toks žaidėjas, kuris, kuris mėgstu tai daryti. Ar po to pirmo pralaimėjimo Kaune jautėsi toks papildomas galaukimas šitų rungtynių ir noras įsirevanšuoti rytui? Buvo noras, manau, ir užsieniečiai jau supranta šito rungtynių svarbą, kad čia yra šiek tiek kitokios rungtynės. Ne vien tik dėl pralaimėjimo Kaune, bet vien tik dėl to, kaip žaidžia dabar vilniečiai ir, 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 ir laimi užtikrintai prieš visus ir Lietuvoj, ir Europoje gerai žaidžia, tai nu, komanda, kuri verta pagarbos, kur, prieš kurią turi maksimaliai nusiteikti prieš rungtynės, tai kito kelio net ir negali būti, plus mes, sakau, nesam pačioj dėkingiausioje arba geriausioje situacijoje dabar, žaidime yra ką tobulint ir panašiai. Aišku, daug gali ieškoti pasiteisinimų, bet sakykime, šiandien buvo tokios rungtynės, kur reikėjo charakterio, reikėjo daug jėgų, ne visada taktikos, tai mes buvom gerai tam dalykiu pasiruošę. Ir gerai paminėjote tą psichologinį foną, kaip reikėjo tam pasiruošti, ar tai prasidėjo dar ir tuos pralaimėtas pirmas grajus rytui, ar dar viskas susidėjo ir Europos tas frontas, kaip galėtų pakomentuoti tą psichologinį foną? Mes kažkokį žingsnelį padėjom praeitose rungtynėse su Fenerbahce. Aišku, kažkiek tais tos nuo štos, nuo pečių nuima tai, kad turi mažą rotaciją ir žaidėjai žino, kad, sakykime, žais daug minučių ir tie žaidėjai, kurie turi mažesnę rolę, galbūt šitam sezone, bet jie dabar turi gyvenišką šansą gerai pasirodyti. Tai ta maža rotacija kažkiek duoda ir pliusų, nes tu žinai, kad žaisi ir suklydęs, ir prametęs, ir dar kažkas. Tai tas susitelkimas ir buvimas kartu buvo labai svarbus ir pirmose rungtynėse, tik aišku, kažkurio momentu praeitose rungtynėse tas dingo ir, ir, ir pasinaudojo varžovas. Tai ten žingsnelis buvo į priekį dėtas, tai šiandien vėl nuo pat pradžių koncentruotai, nekreipianti nieką dėmesio, žinot, kur yra tikslas, visi kartu ir, ir sakau, džiaugiuosi už, už visą komandą. Kalbant dabar apie tą revanšą, kiek buvo svarbu, nežinau, emociniam tam fonui ir kiek dabar svarbu tam psichologiniam irgi fonui, tas girdint tą visą triukšmą, kas čia buvo prieš rungtynės, ažiotažas, kiek svarbu buvo pasiekti pergalę šitą su visom tom problemom, ką jūs dabar turite? Taip, na, pritarsiu, kad ažiotažas dabar yra didelis ir, ir, ir daug visojų kalbų, nu, kas, kas supranta lietuvių kalbą, lietuviai, kurie paskaito, tai aišku, juos motyvuoja kažkiek tai, užsieniečiai, aišku, mažiau turbūt supranta, tai, nu, svarbi, svarbi pergalė, sakau, gerai žaidžianti komanda, laimėti iššūkį prieš juos yra labai smagu. Šiandieną turime laiko pasidžiaugti, bet pažiūrėjusi mūsų ateinantį tvarkaraštį, laukia daug naujų iššūkių ir, ir
rytoj teks pamiršti šiandieną ir tęsti toliau pasiruošimą kitom rungtynėm.